kai laimi, tai ką čia gali komentuoti, tik tai pagirt komandą, bet ne tai, kad pagirt, kad ta prasme laimėjom rungtynės, bet nu, solidžiai atrodėm tuos tris kėlinius. Gynybui, manau, tikrai ką, daug ką buvom susitarę ketvirtam kėlinį, automatiškai, matėt, nu, turbūt nesinorėjau daryti keitimų, viską, bet gal mažiukas liko pirmas vienas, kuris ir ta duobelė tokia buvo, kur, aš manau, vėl to oro nebuvo, ką buvom susitarę žais gynyboje, bet, nu, bet, kaip sakant, viskas išėjo gerai. Labai gerai mažiukas mūsų įsijungė, galia matyti. Tai jis turėtų taip ir atakoti, tai mums tikrai bus lengviau. Abu komandos aukštaugiai atrodytų gana lengvai atakuojami gynyboje. Kaip pavyko paslėpti jo šiandieną taip? Nu, kodėl aš nepasakysiu, kad Ivana labai lengvai užatakuota laupostė, tai tikrai... Turėjo meni 2-2 galbūt. Nu jo, bet mes užtat ir norėjom, kad darytum step-outą, tos, kad neįsibėgėtų mažiukai, bet paskui, sakau, mums prigaudinėjo paprasčiausia, žinot, nu, sakau, tas nuovargis savo duoda. Čia, aš manau, mes ir su Lietkabeliu, kai žaidėm, tris kėlinių žaidėm, ketvirtam kėlinį, ta buvo duobelė, aš manau, tokia truputį, nu, žinot, su jais sunku žaist, jie 1-5 keičiasi, reikia arba mažiukų iš tolį įmest, arba jau labai gerą pasą duot tam dideliui, tai kaip to oro sakau, nėra, tai tie ir sprendimai nebūna tokio, bet sakau, tikrai, man labai patiko, mes šiandien realiai vakar sustojom, šiandien truputį pasikartojom ten tokį vieną pagelbėjimą ir taip kelis tikrai kartus ten, pavyzdžiui, kur aš gavau irgi techninę jogėlą, labai gerai jau padėdinėti viską ten, nu tikrai buvo momentų gražių. Varžovai žaidė vienu metu labai jau aukštų penketų, turbūt tokių žaidėjų kaip Kreišmantas, Kovingumas ir buvo raktas į pergalę šiandien. Ar... Taip, ir žinot, aš Kreišmantas po tos traumos viską nenorėjau labai nenorėjau ilgai laikyti, nes faktiškai, kai lieka Formonavičius, visi tai tas vienas žmogus, kuri ten žaidžia su kamoliu ir gali gerai pasą atiduoti, Edvinas būna. Nes nu, jis toksai biški daugiau su pasu tokiu, tai mes, aš sakau, paskui su keturiom įsilaikė, jisai, manau, viskas gerai. Nu, žinot, jau buvo vienu momentu striuka. Dėl Gandė Roso turbūt aiškaus nieko dar nėra dėl traumos. Aš nežinau, ten jam traumelį, man neišėjo, tai aš manau, čiurna. Bet, žinot, mes dabar turim devynias tas dienas. Nežinau, kaip čia visas tas klostysis, tas mūsų dalykas. Šiais metais labai įdomia viskas. Tai... Kodėl Maiką Liuisą paleidot? Mes nepaleidomės. Ką reiškia, paleidomės abipusių susitarimo, nutarėjom, kad vienu žodžiu žmogus, žinot, aš galiu pasakyti, žmogus, jeigu randa kažkokį tą gerą variantą ir vis realiai prašo, kad jį paleistų, nu, priverstinai laikyti blogai, yra labai daug pavyzdžių, net šiais metais LKL, kur ten žmonės prašo, jis užpirka, išvažiuoti neišleidžia, paskui jis labai jau taip pasyvė į savo komandoje. Tai aš manau, mes ten, čia reikia komandos vadovų klaus, bet aš kiek girdėjau, kad abipusių susitarimų, susitarė gražiai viską, aš manau, be jokių piktumų, jis tikrai buvo ten, kaip ir jis man gal turėjo pretenzijų, aš jam turėjau pretenzijų, bet jis geras vyrukas, aš apie nieko blogo negaliu pasakyti, kaip ir apie mūsų Marelį, kuri išėjo, geri vyrai. Apie Hiusą? Ką? Apie Hiusą? Apie Hiusą, ką, aš irgi negaliu pasakyti, esmė tik tai, kad, nu, žinot, aš galvoju, kaip matėte, Jeffas savo interviu sakė. Jis jaunas vyrukas. Da, jam viskas prieš akį. Šiandien jau turėjot bent jau šalia solelio ir naują žmogų, ko tikitės iš jo patyręs gynėjas, ką jis gali duoti artimiausiu metu komandai? Tikimės, kad jis tikrai neblogiau sužais, kaip šiandien mūsų mažiukas. Aš galvoju, kad jis, žinot, jam turėsim laiko įsivažiuoti, aš matosi, kad jis turbūt vis tiek reikia pasportuoti. Viską, tai aš manau, turim tą laiką dabar pasportuoti viską. Manau, kad jis mums padės. Kovo 13 diena, galim sakyti, kad Jonava baigė komplektaciją? Tai Jonava galiu pasakyti. Negaliu pasakyti, mes gal... Suprantat, yra tokie dalykai, kad, pavyzdžiui, jeigu nori pasipildyti, yra, kad 21 metų vaikas, tai mes gal, jeigu išeis kažką tokio, taip, tai jeigu atvirai, tai jau viskas. Tikrai daug, mes net negalim daugiau pildytis viskas. Čia taip užsiminėt šiandien Žalgirio dublerių žaidėjų, kaip tik buvo jo namas arenoje. Jo, nu tai jeigu buvo, tai aš nežinau, žinot, čia sakau, čia šitie dalykai komandos vadovybėje sprendžia, yra mintis kokia, svarbu geriau komandai būtų. Labai prastos rungtynės iš mūsų pusės, nėra ką kalbėti.
toks jausmas, kad pirmoje dalyje mes iš vis į rungtynės neatvykom, pradėjom žaisti, kažkiek pradėjom žaisti nuo antros rungtynių pusės, atsinešimas ir pats požiūris į rungtynės yra absoliučiai netenkinantis ir šiuo atveju kaltę turi prisimti ir treneriai, vadinasi. Na, per gana trumpą laiką du pralaimėjimai Jonavai, tačiau turbūt galima sakyti, kad jie gana skirtingi, bent jau pagal priežastis, ar ne? O, skirtumas yra tas, kad prieš praėjusias rungtynes mes turėjom 2 dienas pasiruošti, šiuo atveju mes turėjom 11 dienų pasiruošti. Tai čia yra didžiausias skirtumas ir vėlgi aš galvoju, kada tu nežaidi tokį ilgą laiko tarpą, tu turi nuo pirmų minučių būti išsilgęs to krepšinio, tu turi norėti ir dėja šiandien to aš nepamačiau. O tos, paminėjot 11 dienų, galbūt tai yra šiek tiek per ilgas laiko tarpas be rungtynių, ar tą laiką galbūt štanginiai praleidot, nes tiek daug netaiklių metimų? Tai čia vėl ir po praeisių rungtynių sakiau, mes nieko negalim pakeisti, kalendorius yra toks, koks yra, ir čia dabar tų pasiaiškinimų mažiausiai norisi ieškoti, žaidėm blogai, viskas, ir ar tai būtų 11 dienų iki rungtynių, ar tai būtų 3 dienos, nu, situacija tokia, kad žaidėm labai blogai. Kažko jo nava nustebino, kažką išsitraukė, ko nebuvo pasiruošę, nesitikėjo. Nieko. Atvirpas, jis nieko. Dėl Arturo Žagaro kažkokių naujų informacijų dar spėjo nėra. Vis tiek, ko žaidėjas jau dirba su komanda, ar yra kažkoks postumis į priekį? Nu, tas su komanda dirba toks saliginai, sakykim. Jisai tik tai yra prie komandos, bet pačiam pat treniruočių procese dar dirba individualiai ir tikimės laukiam, kad greitų metų po atliktų tyrimų, kažkas judės į priekį. Ateko girdėti, kad Rašydas Suleimonas buvo šiek tiek susižeidęs vakar treniruotės metu, viskas tvarkojo su jo sveikatais, galėjo šiandieną pilnai žaisti, ar tas jautėsi rungtynių metu? Žaidė 24 minutės, vadinasi, buvo pasiruošę šiandieną.